tu apsipirkinėjai Rietavo turguje. Taip, visada. Daržovės perku. Ta prasme, 270 km aš ten esu. Ne, bet kažkada tai vaikystėje tu apsipirkinėjai. Yra toks turgus, Rietavo turgus. Tai yra grandiozinis. Sendaikčių turgus, kur tu maškinius pirkai. Kas yra buvęs Rietavo turguje, pablokite? Pablokite, kas yra... Taip, aš jums sakau, Rietavo turgus egzistuoja. Ko galima nusipirkti Rietavo turguje? Galima mirusių vokiečių baldų nusipirkti, kurios vadina sendaikčiais. O kodėl yra mirusių vokiečių? Aš nemanau, kad būdami gyvi jie parduotų. Spintelė su nukastu su muštiniu. Bet galbūt tie vokiečiai ir nebuvo mirę. Sąlyga jų... Bet jūs vežė į Lietuvą su visais baldais. Ne, aš tiesiog sakau, kad jeigu jie baldų iškraustimo iš namų procese neatsibūdo, tai jie nemirė. Tai yra baldų rojus. Vokiečių baldų rojus. Išvežo, lietuviai marozai pavogė visą virtuvinį su vokiečiu. Ir jis nudūsta busikė tranzite be langų. O vat įdomu, miręs vokietis spintoje yra nuolaida, ar reikia tą mokėti? Rietavo turgui jį galima parduoti kaip nykštuką sodė. Ja.